Žmona paliko labai, verslą. Labai skirtingi. Vienas norėjo atsisakyti verslų, vienas negalėjo, norėjo skirybų ir negalėjo priimti sprendimo. Jam reikėjo labai atsakymų. Kitas iš vis pasimetęs gyvenim. Trečias, tas irgi su skirybų. Ketvirtas, penktas, šeštas, realiai. Ten daugiau pažinti save ir daugiau suvokti. Tik tai galbūt kokie keturi, kurie vat, mes norėjome eiti labai labai giliai. Ne vien tik paviršutiniškai. Paviršutiniškai praeiti nelengva, bet tu ne viską suprasi. Bet ten giliai, bet ten... Deep shit. Nu, eini, pavyzdžiui, juoda tamsa. Nu, tokia tamsa, kurio gyvenime tamso nemo. Ir tu sėdi tamsu ir tu nieko nematai, tu esi tamsoj tame procese. Viskas. Ir mirtina tyla. Mirtina tyla, nieko. Arba, pavyzdžiui, žinai, girdi viską, arba žiūrės nieko net negirdi. Žinai, kad nieko nematai, nieko negirdi. Zvimbėjimas toksai. Arba kaip tik, va, girdi ir šiukden, kažkur lipa, ten kažkas graužia lapus, tu girdi miške, kaip kažkas graužia lapus. Klausyk, kokia religija, vat, pavyzdžiui, to paties šamano, religija yra? Pasiai, nėra religija. Jisai kuo tiki? Gamta? Visata? Jis tiki ajavaską. Aja tai yra dvasia. Yra dvasia, tai yra gamta, bet... Visi šamanai realiai susiję labai stipriai, jie nėra susiję su kažkuo, tai kaip ten sako, kad dažnai pas turi Jėzų arba ten turi Budą, pas jos tokių dalykų nėra. Jie labai aiškiai, mes esam, sako, visatos dalis ir mes viskas susiję su gamta. Gamta tai yra mūsų dalis. Gamta mums viską duoda realiai, tave gydo, tave saugo, tave rūpinas, tave maitina, tave nuprausė, tau viską duoda pastogę, tau gamta viską duoda absoliučiai. O mes ją, ką darom su gamta? Nuodėjom žemę, nuodėjom vandenį. Teršiam orą. Žudom. Žudom gyvūnus, žudom tuo, žudom tą. Nu gerai, sako, gyvūnus nieko tokio. Nu, vis tik tai yra maistas, nes buvo etapai, kai tikrai nebūdo maisto gyvendo, bet dabar yra maisto perteklis. Kokiais kiekiais? Tai va būtent, nu, kokiais kiekiais jie tai daro? Pavyzdžiui, pats Peru yra šiek tiek iškrypęs, aš sakyčiau, nes aš ten, pavyzdžiui, man vegetarai tai buvo kosmosas. Ten iš vis vegetarizmo tokio kaip nėra, ten valgom mėsą labai stipriai ir labai dėlis kiekiais. Karve? Ne, vištieną pagrindinį. Vištos tam augina, vištas, karves tam labai mažai. Bet augina kaip ir pas mus, kaip ir vakaruose, ar jau, normaliai? Normaliai. Jie ten turi savo ūkių labai daug įvairių. Bet civilizacija ir ten ateina palaipsniui. Bet galiu pasakyti, jeigu tai paėmant kaip Peru, tai yra, nu, ekonomika yra tragiška. Pirmas dalykas. Uždarbis apie 300-400 dolerių. Tai jau nieko nesako. Tai pala pas mus irgi 400 eurų yra neblogai. Bet ten toksai, bet stebuklų nėra, žinai. Ir gyvena labai vargingai ir nenuostabu, kodėl. Ten realiai šamanai visi, vat, su kuriais mes kalbame, su pačiais iš Peru žmonių, tas, kas yra samoningesnė, tie turi ir pinigų sakyti, bet tie, kurie yra dugne, kaip vadiname, tai ten, aš nežinau, ta šalis jisai tiesiog nusiritusi. Nors iš tikrųjų turi kultūras didelės, turi džiunglės. Pavyzdžiui, džiunglės nuvažiuoti gerą, žiūrėt, dvi kultūrų skirtingas, daug, atrodo, ta pati šalis, džiunglėse genetika yra fantastiška. Vyrai, moteris atrodo nerealiai gražus, fantastiškai sudėjimai kūno, struktūros, viskas sudėjus. Nu, geriausia genetika, ko tai galėtų gauti, plaukotumas, viskas. Kokia oda pas jas? Pakankamai tokia tamsi. Džiunglių šiek tiek šiuose. Aš apie džiunglės, jie kalbu. Jo, šiuose daug šviesesni. Pavyzdžiui, Peru, Kusko, Lima, tai yra tokie, nu, jie tai vadim daugiau tamsuodžiai, daugiau tamsesni. Nu, bet su genetika tai ten tragedija. Nu, žiūrėjai, į vedį žiūri, tau gailai žiūrėjai, tai sugriuvė. Bet tie patys, pavyzdžiui, miestų žmonės labai bijo, San Pedro, Ajavaskas, jie ten va taip žiūrėjai. Jūs važiavote į džiunglės, o jūs skėpėjote? Ne. Jūs dar gyvi likot? Nes jiems atrodo, kad ten niekas neišgyvena, žinai. Ten miršta visai. Iš tikrųjų, ten mirtingumas yra nemažas džiunglėse, nes ten negyja absoliučiai žaizdas, pavyzdžiui. Vienas įsipėjo kiaurai pirštuvą, taip nupėjo apie kakos atvarkę ir taip. Kai pirštas, tai perpėjo taip jau konkrečiai. Ir bėgų kraujas nerealiai. Šoką gavo, aš greikai atspėjau pamatyti, pribėgau su bintu, užrišau rankas, viskas įtvirtinausi pirštą, stabdžiau kraujavimą, viskas sakė. Paskui trišau. Bandžiau perišti, pamatė žaizdą, oba, sąmonė prarado, konvulsijos prasidėjo, aš ten atgaivinau šiek tiek, tai atsigavo, vėl žiūrėjau, su kas yra. Jis negalėjo priimti to, kad, sako, už ką man tai sako? Pagalvok už ką sako? Ai, jūs paklausė. Bet kodėl sakiau, kad negyja ten žaizdos? Dėl to, kad didelis drėgnumas, nerealiai daug drėgmės džiunglėse. Absoliučiai žaizdos puliuoja, kojasi, kas įsipjaunė pojasi rankose.
negyja žaizdos. Be jodo, pavyzdžiui, jodas sausina, dar padeda. Be jodo, kas vat buvo, jau pradėjo puliuoti, vežėm į ligoninės, pas kitą irgi rankos, kojas. Pas ką žaizdos buvo, iš karpuliavim prasideda. Ten galiu pasakyti, nuo nedidelio pivio gali numirti. Infekcija ir viskas ir prasideda. Ir vietiniai miršta dėl infekcijos dažniausiai. Kraujo užkritimas ir mirtingumas. Klausyk, pats kaip praėjęs, džiunglės praėjęs visas basas? Ne visas, bet nemažai. Naktį, pavyzdžiui, basas vaikščiodų, ten, kur reikėdų praeiti. Ten tikrai, nu, ceremonijos metu ten dėtis iš kutų šliopkių, kurių tu nežys naktį nematai, kokia prasmė. Jeigu tu nesusilieti su gamta, tu eini ir susilieji su gamta. Nu, nei vienas vokų voras nepasimaišė po ko, nei viena gyvatė neatėjo ir man sakė, kad tu vyki Donatai čia. Bet aš matęs televizijoje tas džiunglės, bet kaip tai atrodo? Tai yra visiems kažkoks takelis bent jau numintas. Nu, yra, jie tokios paruošė tam tikrus taklius, jie nu, išdegina tam tikras vietas, nes, nu, tokį žolyną, tokio aukščio ten nepraeisi. Ten, jeigu nenudegini, pavyzdžiui, kukurūzų laukas augina, ne, tai pas mus, kai nuima, tai viską, žinai, perarė. Ten ne, ten paima, uždega visą lauką, kai nuima derlių, sudeginu ir vėl nuosėsi. Ten viską degina pilnumoje. Laukai visur deginami, ten niekas nieko neria. Bet nebijau, kad persikels ir tenais bus? Ne, ten viską paruošė, apkasa tam tikras teritorijas ir uždega visą teritoriją, užsidegino, viskas. Ten nežaidžia žaidimų. Ten pas juos taip yra jau daug laiko. Kastuvai, jie neturi normalių kastuvų, ten aš pat mačiau, ten toks medinis kažkokie tokie įrankiai tokie. Ten nesuprasi, ką su jais veikti, ten metus ten turkysi tokias teritorijas. Kas baisiausias gyvena džiunglėse, būtent tenais? Pumos gyvena? Na, kad jų ten labai mažai. Nemačiau aš ne vienos pumos, turi pasakęs. Bet gidas kažką sakė, ten saugokitės būtent tokių gyvačių ten. Ne, gidas sakė, gal saugotis gyvačių drižų dažniausiai nelies, nes yra tam tikri drižai dideliai tie nuodingiai, bet kad tie drižai gyvatės bėga nuo žmogaus. Nu, tam pas mus buvo dvi gyvatės, man atrodo, į namelius įėję. Daugiau nebuvo gyvačių, tai atšliaužius. Nu, bet aišku, į kas tai būtų baigęs, baigęs. O jūs ėjot per tas džiunglės, kad vėlgi kažkur praeit, nes tai buvo kelionės dalis, ar tiesiog kad būtent savęs pažinimo, eini į džiunglės, kad išgirsti? Savęs pažinimo. Buvo sudarytas ir tam tikras maršrutas. Pavyzdžiui, ten, kur per kalnus, ten yra saugumas, pavyzdžiui, kanjone, perėjau visą kanjoną, kur ten blipau kalnus, visur, aš nestuku, nežys, nei vienos voro, nei vienos gyvatės, išžys ten nėra. Bet džiunglėse visko yra. Bet tikrai nėra taip, kaip ten skleidžia, čia televizija rodo, žinai, kad ten milijonai gyvačių, milijonai vorų, ne, nėra ten milijonai, ten yra vienetai, vienas kitas ateina, bet tikrai ne milijonai. Nėra, kad tai ten, žinai, kaip filmuose, ten 100 vorų puola tai iš karto. Kaip dažniausiai čia parodo džiunglės. Tikrai nėra. Klausyk, bet yra nors maža tikimybė, kad specialiai taip daro, kad nevažiuotų žmonės, kad bijotų, kad net nesusimastytų apie važiavimą į ten, sakykime, džiunglės, į Peru, kad nepabandytų to narkotiko. Aš manau, kad čia atsakymas tau bus gal paprastesnis, vien tik paimam Lietuvą apie erkes, pakalbam. Kiek erkių įkandimų yra per Lietuvos statistiką? Skaičiavo kas nors. Laimo lygų kiek mirė? Vienetai, procentų. Nu taip, bet pasiskiepyt reikia, pinigus sumokyt reikia. Jo, jo. Į beje, pirus, krendant reikalingai 6 ir 7, neatsimenu skiepai. Beje, jeigu jūs pasiskiepysiu juos, tai 3 dienas tikrai tai garantija, kad tu atgulėsi ten labai normaliai. Ir dar neaišku, ar to padės tai. Mes ne vienas nesiskiepėm, absoliučiai ne vienas nemirė. Nu visi gyvi grįžo. Visi sveiki, gyvi, nu truputėlį apdaužyti ten gyvenimo, kai kurie apipjaustyti, kai kurie ten, žinai, ten populiavę, bet, nu, bet visi grįžo. Kodėl būtent Peru? Daugelis sako, kad jeigu nori pažinti save, sako, o tiesiog tavo vidus traukia tave į Indiją. Nu, kaip ir sakė, tavo žmona nuvažiavo. Kodėl Peru? Kitas lygis, Indija, sakykime, labiau mainstreamas, Peru jau kažkas tokio hardcore, underground. Nu, paimu paprastai, kas yra Indija, ne? Tai yra sukurti tam tikri dievai, duoti tam tikri pavadinimai, ne? Ir tam tikros technikos, kvėpavimas, meditacija, nuostabus dalykai, nuostabus įrankiai. Ten irgi sukurti pavadinimai Aja, sukurtas pavadinimas San Pedro, bet realiai tai pavadinimų niekas neturi. Sako, Dievas turi vardą, Dievas iš jis neturi vardą. Mes sugalvojom jam vardą. Dievas žodį sugalvojom? Netgi Dievas žodį sugalvojom. Iš vis anksčiau, jeigu pagal tai, ką aš, kiek aš supratau ir kai išklausiu, sakau, iš vis ar buvo anksčiau kalba, anksčiau nebuvo iš vis kalbas. Anksčiau žmonės telepatiškai jūs kitų kalbėdavo. Šamanas tą patį teigia, kad anksčiau niekada hebra nekalbėdavo. Čia pas mus tik paskui sugalvojom kalbas, kad susikalbėt, ką reiškia puodelis. Anksčiau nereikėjo tų žodžių. Visi gimdavo ir iš karto gaudavo informaciją ir mokymus
per daug greitesnį etapą. Mes dabar esame atbukėję. Klausyk, prieš metus, jeigu būčiau išgirdęs, tai kažkam video būčiau sustabdęs ir išjungęs, bet dabar... Tai ir nežiūri tegu. Bet kaip tavo manimo, arba nežinau, kažkas tu pasakoja savo, nežinau, savo idėją kažkokią, tai savo nuomonę buvo pasakęs, kodėl taip atsitinka, kodėl taip bukėjam, jeigu anksčiau tokias galimybės turėjom, kodėl dabar taip yra? Komfortas. Mes neišėjom iš savo komforto zonos. Mes va turim va dėžutę, esame labai saugus, viskas tau tubalėjimas pasibaigė. Tubalėjimas, anksčiau vyrai, jeigu paėmėt, kad ir senasas kultūra, ar anksčiau vyrai sėdėjo namuose? Ne, vėjo medžioti. Imdavo savo berniukus, kaip ir kalbėjau, apie vyriškumą kaip mokinu irgi. Imdavo berniukus, eidavo kartu į mišką, mokinu. Visada buvo veiksme, procese. Augdavo, tubulėdavo, ieškodavo, nagrinėdavo, eidavo per ceremonijas, žeklėtų turėjo pagonybę. Turėjau tam tikrus kultus, ne tam tikrus, irgi tam tikras dalykas, kad susivokti su gamta, susilieti. Anksčiau kiti dalykai. Dabar mes turim televiziją, atbukimą, ne, turime kitus dalykus, kur atbukina. Tas pats telefonas, jis nuostabus įrankis, bet jis tuo pačiu tave ir bukina, nes tu tik tai vieno pirštų paspaudimo, tu įsprendė viską, problemą įspręsta, įsiunčiu žinutę. Tai žinai, aš tai įsprendė, naujų surandė. Jo. A, pasiima šiandien pas mane nėra. Ką myli tai? Mane? Myliu. Viskas, myliu aš ją. Klausyk, bet buvo pagonybė, atėjo iš žudė, pasakė, kad neteisingai taip daryti. Reikia tikėti vienu dievu. Tai jis mane tą patį padarė, kad Antastadorai nuvykė į Peru. Nu, tai inkai buvo irgi žudyti. Nu. Indienai buvo amerikiečių, kaip apgauti, ne? Pasirašė žemės irgi, žinai, irgi. Oba, irgi žemė neturim, bet indienai neturėjo kapras, nes jie žinojo, kad žemė niekam nepriklauso. Jie pardavė, nes nu, niekam nepriklauso ta žemė. Žemė kažkam šitą priklauso, sako žmogus, man priklauso pagal dokumentą. O kas tą dokumentą sugalvojo, pats žmogus ir sugalvojo tą dokumentą. Man tai, žinai, toks yra faktas, kad aš nusipirksiu žemės sklypą ir sumokėsiu už tai valstybei. Palauk, o valstybė iš ko nusipirko tą žemę? Kodėl valstybė turi duoti? Kodėl? Už tai, kad jinai mane saugo, už tai, kad jinai ką daro? Teritorija. Kodėl aš ne tau turiu sumokėti, o valstybei? Iš vis neturiu nieko mokėti. Na. Nu, bet žiūrėk, čianas irgi yra labai dideli tokie kieslai. Jeigu viskas kaip yra nemokamai, sakykim, tai atsiras didelis ego, arba pas mane bus didesnis ego negu pas tave, aš pasakysiu, maršas čia mano žemė. Ir aš būsiu stipresnis, aš nugalėsiu, nužudysiu. Tai dėl to ir atsirado taisyklės. Dėl to ir atsirado taisyklės, bet dabar taip viskas yra iškreipta, kad dabar nieko negalima daryti. Tai bet, pas mus dar. Žiūrėk, tai tu gali sukurti tokias baises taisyklės, kad žmogus iš viso. Jos ir yra baisios. Ne, dar baisesnės, jos dar nėra tokias baisios, bet galima sukurti tokias baises taisyklės, kur žmogus iš viso tiek galės matyti. Jis net pirstils bijo, žinai. Klausyk, bet JAF yra, kai kuriuose valstybėse yra uždraudžiama rinkti vandenį, lietaus, draudžiama be sutikimo statyti saulės baterijas. Tarsi, jie draudžia paimti tai, kas man yra duota. Man iš dangaus krenta vanduo, aš turiu teisę pasiimti, turiu. Tiesiog pastatyti stiklinį, nedraudžiama. Aš turiu teisę paimti saulę ir panaudoti. Taip. Ne, taip, negali. Tai kažkas nori būti dievo, žinai. Kažkam tai palangu būti dievai, žinai. Tai visą laiką buvo susikurti dievai, ne? Nu, tai žiūrėk, tas pats Egiptas irgi susikūrė, faraonai ten. Mes dievai esame, žinai, jūs turite vykdyti mūsų nurodymus, žinai. Tai čia visada tas dievo, tas vaidmuo, ypač žmogus visada nori čia pats tapti dievą. Realiai tai, žinai, šamanas vienas ir labai teisingai pasakęs, man labai patiko žodžiai. Sako, iš vis nėra dievo. Mes patys susikūrim. Realiai tai viskas tai yra bendra. Mes patys susikūrim problemą, nors sakom, Dievas atsinčia problemą. Pats tu prisidirbai. Na čia tai. Pats prisikūrė problemą ir sakai, va, čia dabar aš kažką blogai padariau, čia. Ne, nu tai taip, tu kažkur tai nesąmonį prikūrėjai, atėjai, tu pateikai žmogų nužudyk. Nu, ateis momentas šiame ar kitame gyvenime, tai nužudys. Nu. Vis tiek sugrįžti. Veidrodžio principas egzistuoja. Tai reikia, pažiūrėk, kiek kartų. Tie, kurie vagia, anksčiau reikliau, anksčiau vis tiek baigės pas jiems blogai. Kažkokia kita forma. Nu, tu niekur nepabėgsi. Čia šitam pasaulyje arba tu darai, kaip tu jauti, daug kas, ką ir šamanai kalba, ką ir džiunglis, aš pats pavaučiu, kad jeigu tu darai tai, ką jauti širdies, tu niekur nenuklysti, nėra klaidos. Tu turi vedimą, žinai, ta, va, kaip GPS, tai rodo, kur tau eiti, ką daryti, ką veikti. Bet kai tu pradedi vadovautis taisyklėmis, kitų žmonių nuomonėmis ir visą kitą, prandi tą tikrą save, tu pradedi nesąmonės daryti. Tėvai sako, eik į tą universitetą ir tada tu viską pasieksi gyvenime. Ne, o tu žinai, ko tas vaikas nori. O tu jo paklausi, ko iš tikrųjų tas vaikas nori. O ką jisai jaučia?
Paklausi, kas nors ką jis jaučia? Nieko neklausi. Bet žinote, tau dabar 40, kai tau buvo 18 metų ir tau reikėjo rinktis, ką daryti po mokyklos. Tu žinai, kas, ko tu nori tapti? Aš nežinau, ką aš norėjau tapti. Aš dabar užduosiu, kas tu? Aš ir dabar dar nežinau, kas aš. Tai va, kaip gyventi, ką daryti, ką daryti po 12 klasės? Dabar va, žiūri, žinau, kad tikrai 11-tokai, 12-tokai, ką jiems daryti? Aš žinau, tik, vat, vienintelį, ką galiu atsakyti į šitą klausimą, tai vedimas. Vat kaip tu jauti iš tikrųjų, ko tu nori patirti? Nes visada atina to atsakymas toksai, o ko tu nori patirti? Pavyzdžiui, norėčiau pakeliauti, bet negaliu, pinigų neturiu. O ką tu dar norėtum? Nu, norėčiau va čia nusipirkti, pavyzdžiui, sklypą. Negaliu, pinigų neturiu. Kokie atsakymai atina dažniausiai? Tai vat, aš kai kalbuosi su jaunimu, va tokie ir atsakymai yra, kad negaliu, nes negaliu savo to leisti. Nes man visą gyvenimą mama sakė, kad jinai negali, tėtis sakė, negali, reiškia ir aš negaliu. Kokią jie turėjo programą, tokią man mačia idėją ir aš taip pat ilgiuosi, kaip mano tėvai. Bet dažnai, labai dažnai, ten, sakykime, 12 klasių užbaigęs vaikinas ar ten dešimtokas, ar ne, ten po dešimtos klasės egzaminų. Jeigu jo paklaus, ko tu nori daryti, tai jisai bus įtakotas kažko, propagandos kažkoks. Ką tu nori daryti gyvenime? Nori žaisti žaidimais, jis sakytų, nes jam tai yra įdomu. Jam parodė per televiziją, jisai viskas, jisai užsikrėtė, arba jisai nori kažką kitą daryti. Bet tai iš tikrųjų nėra jo toks vidinis noras, jam tiesiog vidinis tai noras, nėra. Aš ką dabar suvokiu ir, pavyzdžiui, prisimenu su 18-20 metų, buvo etapai, kai aš ėjau labai teisingais keliais. Aš jaučiu, kad ten bus gerai, bet mano protas įsijungdavo ir ne, reikia sudaryti kaip mano draugai ir tada nes jiems sekėsi. Ir aš nuėdau ten ir man būdavo blogai. Ir paskui, va, aš dabar tik tai atsikau momentus, kad jeigu aš būčiau vadovavęs savo širdimi ir nuojautą, tai aš būčiau senai būtum laimingas. Jau senai būčiau laimėti. Bet ne, mano protas sakydavo, vadovaukis taip, kaip kiti daro. Ne, nereikia daryti, kaip kiti daro, reikia daryti taip, kaip tu nori. Kitų nuomonė tau turi būti absoliučiai neįdomi. Va tą jau konkrečiai suvokiu. Nes kitų nuomonė, tai tave išbando, kiekvieną, kad tau, žinai, atrodo, kad tu gyveni ir tai liktai išbando tave, sako, va, pabandyk kitaip. Nu, kodėl palaukite, jeigu aš jaučiu, kad ten yra teisingai, o ten ne, bet ten visi eina, visa banda eina. Ko skirtumas, kur eina, bet pasižiūrėk, visi vieni iš turtingiausių žmonių, ar tikrai eina ten, kur visa banda? Tikrai ne. Arba neturtingiausi, bet laimingiausi. Arba laimingiausi. Kaip sako, surasti savo laimę. Nu, tikrai ne. Pažiūrėk, ten banda visą labai laiminga. Jeigu būtų jie laimingi, tai nežiūrėtų nei teliko, nei Facebook'u. Jie tiesiog būtų įsidėti ir yra laimingi. Čia žinai, kaip yra sakoma, kad jeigu tu esi mylimas arba laimingas, tai tu nepasakosi pasaulyje apie tai. Tai tu nedarysi kokio nors pavyzdžio Facebook'e posto, ten, o kokio aš giliu gavau savo vyro. Receptą, kaip būti laimingam. Ir, pavyzdžiui, vat, paleisim tokią nesąmonę, tai grįž žmonės čia su lėktoriu visi, o kaip, ir taip ir yra, mesgi prisikūrėm guru, ane? Čia šitas guru, jis duos tavo visus atsakymus, nėra, tu esi guru, tu esi savo gyvenimo guru, tu turi visus atsakymus, yra čia, tik tai jūs reikia ištraukti. Kokia forma ištrauksi? Ajavaskas, San Pedro, gal to alkoholis, gal to LSD, gal to žvis knygos, galbūt dar kas, gal meditacija, gal meditacija, gal to sportas. Galbūt prabėgsi 100 kilometrų, uždusi negyvas, atsimersi, supratok, man reikia. Dažniausiai, ką suvokiu, kad atsakymai didžiausiai ateina tada, kai vyksta kažkokios vatos giliausios, sunkiausios būsenos. Jos ateina kažkokio tapo, ar žmogus išmirsta tavo artimasis, ar kažkoks išgyvenimas, ar per pačius sunkdėtingiausios momentus ateina didžiausia atsakymai. Čia. Ir tada, oba, eurika. Nu, man šiais metais buvo toks vienas, žinai, momentas, kada buvo žiūrį sunku finansiškai. Ir aš galvoju, nu viskas, galvoju, turbūt jau, žinai, tokie pusiau šikna atėjo. Ir po kažkaip sėdėjau, ir po to galvoju, paklausiu, žinai, viduj savęs, paklausiu, ar aš tikrai esu, žinai, nevyklis, pasiduosiu dabar ir viskas, ta prasme, to pasibaigs visas mano verslas, viskas pasibaigs. Paklausiu, žinai, ne, taip, nesi nevyklis. 2 dienos išsikapščiau, viskas. Ir daugiau senes niekada, bent jau kol kas nebuvo to būsenai, žinai. Tu paleidi būsenai nevykalio. Ir viskas. Jeigu dabar man ir reikės iš tikrųjų, prasidės šitas video ir man reikės parašyti, Vadimas Zivas ten parašyti kažką apie savaitę, blogeris, verslininkas, ten dar kažką. Ką man parašyti, Donatas Kantakevičius, kas apačioje? Aš esu. Jeigu... aš tik noriu paprastai žmogus paklausė, aš pažiūrėjau klausiu, kas tu esi, žinai, jis sako, aš esu generalinis direktorius, toks ir toks. Ok, sakau, gerai. Tai iš tikrųjų, kas tu esi, sakau? Sako, esu, nu, vadovas, supranti, vienos įmonės. Čia realiai situacija pasako. Tu palauk. Aš ne to klausau, kas tu esi, ką tu mėgstai, žinai.
aš esu tokia įmonė, šiandien dirbu, aš tokia... Palauksit, man normaliai papasakot. Ir buvo tai viena istorija. Antra istorija, pažiūrėjau, mano draugo vestuvis. Viena tokia buvo. Ir sutinku, sakau, nu, vat, vestuvis, tuoj bus iš dviejų dienų. Kaip tu jautiesi, kaip tu, nu, wow, turėtų būti nerealiai, tu būtų laimingas. Supranti, sako, sėdžiu, pats nusipirkau perforatorių ir remontuoju būtą. O, nesakau, neįdomu tas perforatorius, tu būtas, sakau, kaip tu jautiesi, kas ten dar. Sakau, palauk, sakau, ne, tu man netrukdy. Supranti, pirmiausia, man reikėjo nušlifuoti grindis. Aš 2 valandas klausiau, kaip jis remontavo grindis, šlifavo sienas, viską darė, bet ne taip, kaip jis jautis. Tai vat klausimas, kaip tu jautiesi, kaip negali apibūdinti savęs, kaip jis jautis. Taigi pati nustaviausi tau gyvenimo etapas, tada tai ateina tau vestuvės, kai tu tinki savo dalelę, ne? Kai tu turi savo šeimą. Nu viskas, tai čia yra wow, čia jau pradžiai, kada kai atsiras kažką, kai tu sukursi kažkokį nuostabų vaiką. Ne? O žmogus pasakoja apie perforatorių. Tai aš apie ką noriu pasakyti, kad kas tu esi, aš nežinau kaip apibūdinti, aš tiesiog Donatas. Man davė mano tėvai mano vardą Donatas. Jų pavardė buvo tėvo Kantakevičius. Man davė pavardį Kantakevičius. Bet kas mes esame iš tikrųjų, tai vat klausimas. Jeigu tai bus paprašiau, taip Donatas Kantakevičius vyrai.eu. Ne paprastai suprantu. Tokia integracija. Integracija, viskas. Apie vyriškumą. Jeigu tai padės. Bet tai, ar tai tiesa, aš nežinau. Tai kada tave laidos tavo vaikai, tai ant akmens parašys Donatas Kantakevičius, jis buvo? Ne, nebuvo akmens. Nebus akmens. Dėl kad mano kūnas sudegins ir išpils į jūrą ten, kur mano dukrytės irgi pelenai jūrai. Aš visada sakau, kad mano pelenai, kitų tėvų pelenai, su kuriais kalbėjausi, irgi sutiko, kad nu, nereikia ankapio. Ką man uždėti? Čia buvo Donatas Kantakevičius. Jis gyveno ten 100 metų. Jis buvo fantastiškas, nuostabus, bet mirė čia ir užkasinės į čia. Nes jisai supūvo. Nu, kai jisai čia dar pūna, dar 100 metų pusė. Ką tai duos? Nieko neduoda. Vardas pavardė prie jo gulėti, prie to kūno ir verkti, koks nuostabus buvo kūnas ir kaip blogai, kad ten nebėra. Tu paklaus, kas jame kūne buvo tas žmogus ir ką jis tau gero, tai kad neši. Vat klausimus. Mes pagalvojom apie kūną, bet nepagalvojom, kaip tas žmogus jautėsi. Mes prisimim, kad jisai mirė, vargšas mirė, bet mes neprisimim, kiek jis gero atnešė iš to pasaulio. Mes prisimim jo blogus darbus, bet neprisimim jo gerų darbų. Ne, bet dažniausiai atvirkščiai būna, kad ir koks ten buvo, ten, pavyzdžiui, tėvas buvo alkoholikas, ten mušeika, ten skriaudė mamą, ten skriaudė vaikus, kada jis mirė, tai dažniausiai ir verkė, ir prisimino, tik tai tada, žinai, geruosius prisimino. Nu, čia galbūt, nu, aš kitokią istoriją girdėjęs, tai kad ir miršta žmogus, jis tai kitai būna, žinai. Tai sakau, tai kas tu esi, aš man atrodo, čia kiekvienas turėtų asmeniškai savo atsakyti. Bet šiam pasaulyje taip. Šiam pasaulyje. Kodėl žmonės keičia būna savo vardus? Nuvažiuoja į Indiją ir pasikeičia savo vardus. Todėl, kad tas vardas atspindi Dievo vardą. Trižiai. Jie tada nu, jaučiasi, kad jie yra kitokie. Nu, pavyzdys, tavo vardas vienas, ane, dabar duosiu iš tavo, pavyzdžiui, vardas, tu nuo šiol būsi Kristus. Tu pasijausi šiek tiek Dievo, pasijausi šiek tiek aukštesnis, šventesnis. Tai jie pasiima vardus visada kažkokiu tai dievų. Taip, beje, pasižiūrėk, visi iš Indijos grįžę dažniausiai pasiima kažkokio tai dieviško vardo, ne kažkokio labai reikšmingo. Nes tikrai vardas labai daug reiškia šiam pasaulyje. Duoda. Beje. Tu esi karalius, nu, pavyzdžiui, duok vardą Luzeris. Luzeris Petras, pavyzdžiui, ne, vardas Petras, pavardė Luzeris. Nu, jam nesisika, nes žodis Luzeris reiškia, kad jam nesisika. Bet žiūrint, ką mama įdėjo į tą vardą, kada davė, arba kas tą vardą, tą pakeitė žmogui. Nu, pavyzdžiui, mama yra brangiausias tavo, turbūt, ir artimiausias žmogus. Ir aš niekada, turbūt, gyvenime nepakeičiau ir nepakeisiu savo vardą, nes man mama jį davė. Ir nesusimąsė, ne, turbūt, galvojo, kažkokia ta asociacija buvo, jai buvo, dėl to jį nepavadino Vadimu. Bet, pavyzdžiui, aš apie savo vardą, pavardę niekada negalvoju. Aš galvoju, ko aš noriu iš vidaus, iš tikrųjų, ko mano vidus nori, ko aš iš tikrųjų pats noriu kaip žmogus. Kaip aš, pavyzdžiui, vat, grįžau ir dabar, vat, kol skridau lėktuvu, galvoju, kaip realizuoti save, ne, dar labiau. Išgyvenau tai, suvokiu tai, ne, dabar darysiu tuos tolių vyrų seminarų stovyklas, ne, kaip perreikti vyrams, kad jie dar labiau vyriški būtų, kad jie dar būtų stipresni. Aš apie tuos dalykus galvoju, kaip padėti dar labiau, nes aš savo jau padėjau. 5 savaitės tai man buvo, wow, restartas visam gyvenimui. Per 5 savaites supratau daugiau nei apie kaip per 40 metų. Bet buvo taip, kad po 1 savaitės galvojau, wow, viskas, dabar pasikeičiau, nice. Praeina savaitė, va dabar pasikeičiau. Aš galvojau, kas bus kitą savaitę, jeigu per savaitę tiek, eitų savo, galvojau, pašakės. Tai čia... Bet buvo toks apogėjus visiškas, kur jau... Jo, buvo toks ir buvo netgi va toks, dugnas.
nukritau, nes labai čia, tipo, kietas buvau, apsiraminau. Pat apie tai noriu. Ir vėl. Apie ego. Kalbam, pakalbam apie vyrus. Po to pakalbėsim apie tavo stovyklas, apie tavo veiklą. Gerai. Kas labai įdomu, bet iš pat pradžių apie vyrus mes negalime pradėti kalbos, taip, jeigu nekalbam apie ego. Taip. Visos problemos pasaulyje dėl to, kad turi didelius, didelius ego. Ego, kohonas, kiaušinius, vadinkit kaip norit. Bet visos problemos dėl to. Nori daugiau, taip, neturi, bet nori, nori atimti, bet kokia jėga, protingiausias, stipriausias, gražiausias, liekniausias, aukščiausias ir taip toliau. Kada, su kokiu ego, nu ten sakykime, paimkim skaičių, 10. Jeigu su skaičiumi 10, kuris atspindi tavo ego, tu važiavai į tą kelionę, su kokiu skaičiumi tu grįžai? Jis niekur nedingo tas ego, jis vis tiek yra manė. Gal dabar kokie 3 liko iš to 10. Va, apie ką aš noriu? Bet jis, ne, jis niekur nedings. Ir jis niekada nedings. Bet jis ir negali dingti. Nu, jis užauga, pamažėja, padidėja, priklausomai tau gyvenimo tolesnio. Žinai, mano toks vat, suvokimas. Ten buvo treniruoti 5 savaitės. Va čia įdomiausia dalis. Ten būtų kita teritorija. Vat kaip aš grįšiu į savo teritoriją, nu, šitą gyvenimą etapą. Išmokęs jau dabar čia kažkaip inicijuoti. Jau paruoštas, žinai, kaip būna, treniruoji kokią nors stovyklą, kur treniruojate 5 savaitės, pasiruošė ir išmeta į tikrą karą, žinai. Va čia pavadinkė tikras gyvenimas. Į tikrą gyvenimą. Ir kaip dabar aš pasiruošęs, tai jame dalyvauti ir aš pats pamatysiu per tas likusias 5 savaitės, dabar žiūrėsiu 5 savaitės treniruotis ir 5 savaitės realaus gyvenimą. Ar man padėjo, ar man nuėsiu tik dar gėliau. Nes yra situacijų, yra etapų, su kuriais kalbėjo žmonės. Vieniam tai labai padėjo, labai viršūnėje, kiti liko panašiam lygiu, kiti ir nukrito dar žemiau. Nes jie net jie neklausė savęs. Ir klausė, kas tau atsitiko. Nu, vis tiek jis nori integruotis į visuomenį. Jis vis tiek nori būti toksai pats kaip visi. Ir tu vėl krenti tą pačią dobį, iš kurios tu išlipai. 5 savaitės nes pabuvai, bet vis vien grįžti ten pat. Ten pat. Ir kodėl norim susiliuoti? Iki šiol bijom, kad jeigu mes būsim vieni, kad mūsų nugalės, ateis, pavoks, nužudys, atims. Anksčiau tai būdavo. Mes kurdavom gentis, kad mes galėtume apsisaugoti nuo kitos genties, nuo gyvūnų, dar kažko, kažko. O dabar kam to reikia? Kodėl dabar nėra vienišių? Kodėl dabar negali būti tiesiog šeima? Vyras, moteris, vaikas, arba du vaikai, arba 10. Ne, vis vien reikia kažkam priklausyti. Niekam tu negali priklausyti. Man žistas, pavyzdžiui, lapas, ne, kad parašas, kad tu esi mano vyras. Yra absurdas, nes tu negali būti kieno. Nei aš kažkieno, nei man žmona priklauso mano nusavybė yra. Jis yra laisvės žmogus, nei aš jai nepriklausau. Aš nesu niekieno nusavybė. Tik tai yra du žmonės, kurie sutiko būti partneriais, mylėti vienas kitą, saugoti, rūpintis ir padėti. Čia yra daug stipriau negu, nu viskas, tu pasirašė dabar, jeigu nesivadovau šitam taisyklėm, tau bus šakės, atimsi iš tais, tai. Kur čia ta meilė? Kuri vieta meilė? Bet klausyk, kokia būna ateina į bažnyčią ir tiesiog pasižada, dievagojasi, kad visą gyvenimą. Geriau nežadėk. Ir po metų, ai, visio, nemyliu. Tai neištikėmės mūšio, daužė, ten beleką darė. Nežadėk. Tai... Nežadėk, ko negalėsi ištiesėti. Aš o tą labai aiškiai supratau, pavyzdžiui, po šitos kelionės. Nežadėk, Donatai, to, ko negalėsi išpildyti. Jeigu jau tik, kad tai negalėsi išpildyti, ne, nedarysiu to. Išmokti sakyti taip. Bet išmokti pasakyti dažniau ne, nes aš anksčiau visiems padėti, taip. Bet palauk, ne, aš ne visiems tikrai galiu padėti. Kai kurie pasakyti, tokiam dugne yra, pavyzdžiui, kreipis, kai kurie tokiam iš tokio dugnu, kad aš tada galvoju, kad galėjau padėti, bet aš dabar matau, kad jiems nėra šansų padėti, jiems reikia dar giliau nueiti, nes jie dar nebuvo dar. Ir po to bus toks, ne? Jo, nu jie dar nėra dugne galutin, bet jie susintempia kitus, supranti. Nes jeigu jūs atėnat pagalbos, tai nepamės, kad tai ir stave nutemsius. Nes kai jam blogai, žinai, kaip skęsta jūrai žmogus, tai ką jis daro? Traukia. Traukia tą, kuris atplaukia gelbėti, užsikabina ir nuskandina su savim dažniausiai. Jeigu nebe negauna liulį ir, žinai, ištempia. Tai gelbėti, kaip pasakai, kaip traukia žmonės, tai tokia situacija ir yra. Taip, išjungi. Tu tik vieną variantą gali, tu jam duoti galvą normaliai ir tada ištemsi jį. Nes jeigu tu gražiai suelgsi, tai jis tave nutemsi į dugną. Kuo tu, Donato, užsimi, kad pas tave ateina žmonės ir sako, kad padėk blogai. Aš nežinau. Aš nežinau, kaip jie žis mane susiranda. Aš galvoju, kodėl jie man rašo netgi kartais. Vat paimėjusim, SMS gaunim, būni, messengerį susiranda. Aš tiesiog, tu man žinau, kad tikrai gali padėti. Už kur tu gavai? Ne, manau, aš girdėjau kažkur kažką išgirdau, arba ten keli rašė, kad ten žis. Tiesiog jaučiu, kad tu gali. Kodėl jis jaučia, aš nežinau. Atsiranda ir taip, ir stovyklose taip pat su vyrais būna irgi. Nu, sako, man reikia pakalbėti labai rimtai. Sėdi su žmogum 2-3 valandas, bet tu jauti, kad tikrai nori su kalbėti. Nes, pavyzdžiui, yra vyrus, su kuriais aš tiesiog pasakau, tu pasmink stovyklą, net nemažiau. Su ego ateina? Nu, ten visko.
Ten yra vienas variantas, paimti pagalį per galvą ir tada gali gelbėti. Ten kol neišjungsi smegenų jo, tai ten... Ir dar prigirdės. Nu, nepadės, nekaip. Yra tikrai beviltiškų, sakau. Sako, aš jam pasakau, beviltiškų nėra. Yra tikrai daug beviltiškų. Nu, tiek save nuskandina, savo šeimą, savo vaikus visą kitą, kad jau ką tik tai galėjo, tą ir nuskandina. Papasakau apie stovyklas. Kiek laiko tu įrengėjai jau tas stovyklas? Ir kas ten vyksta? Mes jau stovyklas kiek? Aš dabar anksčiau darydavau tokias vienos dienos stovyklas, jau keletą metų darom. O dabar darau 3 dienų stovyklas. Kas vyksta? Tai vyrau vyriškos energijos auginimas, kai taip pasakys. Jeigu taip istoriją paėmės iš istorijos, lietuvių savo vyriškumo pradėjo labai senai. Beje, nuo LDK laiko mes visus pralaimėjom karus. Neturėjom nei vieno laimėjimo, tai pasigirti kaip vyrai, žiūrėjom nebeturim ko. Tai mūsų tas potencialas vyriškas yra seniausiai nukritis. Impotencija yra labai didelė. Moteris yra daug stipresnis už vyrus Lietuvoje. Problemas sprendžia moteris, vaikus augina moteris. Pinigus uždirba šiuo momentu dauguma irgi jau neblogi moteris ir dar daugiau uždirba. Automobilis vairuoja moteris. O berniukas kas augina visą laiką? Moteris. Moteris, mamos. Tai berniukas auga tik principu tame, kai jis turi pavyzdį ir kopijuoja. Jeigu jis neturi tėvo, jis kopijuoja mamą. Reiškia, jeigu mama nuo mažinų dienų augina berniuką, jeigu užauginai vyrą, tai tas berniukas vyras, vadinamas, susiranda žmoną, tokią pačią kaip mamą. Taip. Ir jinai toliau jį augina. Ir tokių vyrų Lietuvoje yra labai daug. Bet vaizdžiai neatskirsi. Vaizdžiai neatskirsi. Jis gali būti barzdotas, brutalus, raumeningas. Jau, bet jaučiasi. Nes, nu, moteriškumas iš vyro vis tik eina, jaučiasi. Mes turim tą vyrišką savybę, ne? Tai vyras nereiškia tas, kad jis tas, nu, taip, va, čia... raumenų kalnas ir agresija. Čia tik tai užslipti dalykai, nes įeinant į vidų, ypač per Avevaskas arba San Pedro ceremonijas, pamatais tuos galingus vyrus, jie tampa patys švelniausi, švelnesni už moteris. Nes viduje užslipti dalykai. Tai, va, tas, sako, augantis, va, berniukas, ne, pasirinka, pavyzdžiui, žmoną, ir žmona vadovauja jam. Pasako, kai reikia rengtis, kiek gyventi. Klausyk, kiek aš tokio pažįstu. Kur eiti, kada grįžti, su kuo grįžti, kaip grįžti, kokiu keliu grįžti ir kokiu greičiu grįžti. Ką perkam, ką valgom, ką perkam, kur važiuojam. Tai kur jo atsakomybė? Anksčiau vyras išėdavo į mišką, užmuždavo briedį, parneždavo maisto, pasirūpindavo namu ir dabar tą daro, bet daro jau kitais etapais. Moteris perėmė visą teritoriją, neblogai prasme, bet vyras pats užleido visą teritoriją, neleidžiam pats savo tubulėti. Kada vyras išėna su vyrais normaliai pabūti savaitgalį? Ne šito. Samoningai. Tai tas stovyklas pas man ir atsirado, kad vyras susirinka 3 dienas pabūti tarp vyrų samoningai. Be alkoholio, be narkotikų, be nieko absoliučiai. Samoningai spręs savo problemas. Ir kiekvienas pasakoja savo istorijas. Ir viens kitam padeda, įsprendžia absoliučiai viską. Konfliktus, skirybas ir visa kita. Nes atėna dažniausiai vyrai arba nusižudyti, tie, kurie nori nusižudyti, arba tie, kurie nori pasiskantinti, vadinasi, galime ir taip, alkoholiją, arba tie, kurie nori įsiskirti, nežino, skirtis ar ne. Ir kai praėjo kalbėtis tarp 20-30 vyrai, tarp mes aiškiname, nagrinėjame situacijas, viskas atvirai, jokių paslapčių nieko. Viskas tikra. Įsisprendžia viskas. Kai tu paskaitiesi, tau nebėra ką slėpti. Užtenka tų problemus, tai slėptas visas savo problemas. Tu sakyk visiam vyram, tai vyrai visi palaiko, pilnas palaikymas nėra, kaip ten pas mus yra labai aiškus pasakymas, kad sakiau, kad vyrai, jūs atėna su skirtingu lygiu pimpalais, bet išėna su lygiais. Nes esat realiai visi vienodi. Nėra čia aš kietesnis, ne. Tavo tikslas, jeigu tu jau tik kietesnis, tu padėk tam silpnesniam. Tikslas yra visiems viens, kaip broliai, žinai. Bet vyras vyro anksčiau būdavo kaip brolis. Jeigu eidavo visi mušė, kartu mirdavo. Taip. Nebūdų, kad pabėga 3. Nu, tai jau nevadinsi broliais tokiais. Arba mes visi mirštam, arba mes visi gyvenam. Nu, pas mus va tokia yra logika vyrų. Kad vyrai turi savo kaip bendruomenę, pasibuvimo vietą ir vyro auginimo. Vyras energiją vyriškai užaugina tik tai būdamas tarp vyrų, tikrai ne tarp moterų. O visi gyvenimai yra tarp moters. Tai kada kuriamą vyrišką energiją tai atsirasti, kurioje vietoje? Ne, kur. Anksčiau vyrai per karą, per mūšius, per lauką teritorijas, per visur ieškodavo ir žaugindavo savo vyrišką, būtent pradą. Bet dabar to nereikia. Bet dabar kiti laikai. Nu dabar mūšių nėra. Aš sutinku, kad nėra. Bet tada kas vyksta? Vyras uždarytas šitoj teritorijai, pavyzdžiui, dėžutėje. Nu, vat, vien vyrai esame. Jau mes dabar jau vyrišką energiją auginam. Bet jeigu atsirastų 2-3 moteris, iškart mūsų energija vyriška krenta.
Nes jinai daugiau perėmė. Daugelis painėja vyriškumą su egoizmu, su ego. Ne, nieko ten bendro neturi. Alkoholis. Ir ten pasileidžia. Prostitucija. Aš sakau, tai vyriškumas ir narkotikai, alkoholis, prievartavimas, vaikų tvirkinimas ir visas mušimas, mušimas brutalumas nieko bendro neturi. Vyras, tai yra, tai žinok, tai yra riteris, galim tu, jeigu taip klausinu, atsakingas už kitų žmogus gyvybę. Jis turi padėti kitam, aukti, tobulėti, bet nežudyti. Jis gali žudyti tik tada, jeigu jo nori nužudyti šeimą. Taip, jis gali nužudyti. Bet jis niekada pirmas neįsa žudyti nieko. Nebent reikia išmaitinti šeimą ir ten parnešti briedį, taip jis tada gali padaryti. Bet vyras atsakingas pildomai už finansus, atsakingas už gerbuvį šeimos, už saugumą. Bet jisai saugumą neduos įdėdamas kambaryje. Nu, kaip jis sustiprės? Jis pats turi būti stiprus. Jeigu jis nesijaučia stiprus, o jį dar prirakina prie radiatorius, tai kada jisai bus stiprus? Jeigu jis numažins, jį visą laiką prie radiatorius kažkas buvo prirakinęs. Ne, nesamoningai, tai nereiškia čia priekaištas su moteriu. Jūs moteris, jūs kaltas. Ne. Paimu paprastą istoriją, aš kažkada tavo pasakau, pasikartosiu. Antras pasaulinis karas, išžudyta daug vyrų, mirė ten nuo ligų, visa kita, visa kita. Konclageriai, liko tik tai moteris ir močiutės ir dedukai. Berniukus augino tik tai moteris ir močiutės. Iki šio laiko, praėjo beveik 100 metų, niekas nepasikeitė. Iki šiol vyrus augina kas? Moteris. O kas turėtų auginti? Vyrai. Berniuką turi auginti vyrai, tai nereiškia, kad jisai maitina kurtimi ar dar kas nors. Ne, nuo tam tikrų laikotarpio, nuo 6-5 metų, bet šiaip anksčiau turėtų jau prisijungti prie to gyvenimo. Mokinti berniuką geriausių savo savybių. Reiškia, jeigu esu vyras, man 40 metų, aš turiu berniuką duoti viską, ką geriausia. Tik kaip aš, pavyzdžiui, dirbu su jaunimu, tarp 12-16 metų, aš atiduodam viską, ką geriausia tiem berniukam, tai ką žinau. Ir man baisiausia būna išgirsti tai, kad sako, man tėtis niekada to nepasakojo. Man tėtis sakė, kad tai negalima. Man tėtis sako, negalima to. Mano su išžiūrė, su manimi tėtis niekada nesikalba. Aš noriu iš tėčių pabūti kartu, pažiūrėti. Jis man niekada neturi laiko. Jam neturi laiko, tie berniukam. Tai kas iš jų žauks? Jie neparuošti gyvenimui. Jie išmesti į gatvę, paskui jie nežino, kaip gyventi. Iš kur, kaip jiems sustiprėti? Moteriai lengva. Dėl ko? Dėl kad mamos augina mergaitės. Viskas paprasta. Mergaitės dėl tobulos ir užauga. Mm. Kodėl netobuli berniukai? Dėl to, kad mamos augina berniukus. Bet ir tai netobulos užauga, jeigu dabar perima verslą, perima vairavimą, perima trečią, ketvirtą, penktą. Todėl, kad jisai negali. Tai kas tada perima? Yra, kas įdomiausia, du žmonės, vyras ir moteris. Jeigu kažkoks fenomenas, aš jau nežinau, tūkstančiai kartų įrodyta, jeigu pas vyrą krenta vyriška energija, būtinai pas moterį atsiranda daugiau vyriškos energijos. Aš nežinau to fenomeno, kodėl tai vyksta, bet tai vyksta. Pastebėk šeimos, kur tik tai vyras tampa labiau moteriškai, moteris tampa labiau vyriška. Ir jinai dažniausiai valdo viską. O nors iš tikrųjų neturi nei vienas valdyti, turbūt vienas kitam padėti, bet realiai jis negali jai padėti, nes nu, pas jį programos nuo vaikystės įdėktos būti mažiukų berniukų niekada nešaugusiu. Pulis stovyklose organizuojant vyrų, tai yra, kas yra vienas svarbiausia dalykų, netgi kalbėjant su šamanais, kalbant su gentimis, kas yra kitose šalyse, tai yra iniciacija vyrų. Kaip vyrai ateina maždaug apie 16 metų, berniukus, tampant vyrui, jis turbūt vyksta vadinant transformacija. Ne? Ar tikrai pas mus lietuvių vyksta iniciacija vyru? Ne? Ar tėvas sako, nu viskas, tu nuo šiol esi vyras. Padarai šitą užduotį, tu gyvendini tai, tu esi vyras. Ne, pasą davė tu vyras. Pasas nieko nereiškia. Jam reikia įrodymo, jam reikia pabūti. Tai kai pamatai, kai stovyklas, ypač, pavyzdžiui, 16 metų vaikinai atvaro, ir gauna vyrų, tu suaugusi vyrų palaikymą, ne? Tai koks ten žvėris iš jo pasikeičia. Jis ateina toksai užspaustas kamputį ir paskui išėna apsikabinus visais vyrais, jis jaučiasi galingas toksai. Sako, pirmą kartą gyvenime jaučiuosi galingas. Berniukas 16 metų jaučiasi galingas, kai laiko buvo užspaustas ir nieko nenori. Klausyk, nu, na, tai man iš tikrųjų atsibodo jau tie pasakojimai, kai, sakykime, iš mano draugų pažįstamų, kai ten gimsta vaikas, nesvarbu, mergaitė ar berniukas, ir tėvas sako, blemba, aš ateinu, tipo, pavargęs po darbo, ir aš neturiu laiko užsiimti, aš noriu, žinai, palsėti, aš noriu ramiai savo palsėti, nes ryto vėl į darbą. Nu, aš neklausiu tiesiai, žinai, jokis, aš nesakau, kokio velnio tu, žinai, pasidarei tą vaiką. Tai kam gimdyti? Tu žiūri užkandis. Nu, kam tu jis buvo reikalingas, o kam tu jį pasidarei? Nu, kada jam bus ten tiek ir tiek metų, mes ten su juo varysim žvejoti. Bus vėl. Nu, o 10 metų ką jis darys, ta prasme, kam tu tiesiog... Sumokėti po kažkokią tai sumą, abonementą, ten 200 eurų duodė, kad aprengtų mamą, ten pamaitintų ir viskas, ar tu taip pat taip iš šono pasižiūrėsi. O tai čia ne tavo vaikas, kokį vieną tu žinai, pasidarėjai tada. Neturi ant kontraceptyvo pinigų, tai dirbti, reiškia, dar sunkiau, o ne, bandi kažką.
Įdomiausia, kad dažniausiai vyrai prie savo berniukų prisiliečia vadinamąją gerąją pusę mokymais tik nuo 16-18 metų maždaug. Nu dabar tu jau užaugai, aš jau galiu tave mokinti. Ką mokinti? Tai jau nebereikalingas, jau viskas. Jisai su draugais užaugęs. Jisai, kai auga tame augimo procese, daugiausiai priimant informacijos. Ir, pavyzdžiui, visas kalbos, žinojamas, informacija, knygos, daugiausiai dėgymas tada, kai jis būna tokiame amžiuje. Jis lengviausiai viską pasiima. Jau paskui viskas, po 20-ies, jau ten mokinti, ką mokinti, nu, kiek išmokti iš gyvenimo, išmokti. Bet to tikro vyriškumo, pavyzdžiui, nu ką mokinai, pavyzdžiui, berniukai, vat, pas mane, kai būna stovyklose, pavyzdys. Tėvas pastoja geria, tai ką jis mato? Gerinti tėvą. Sakau, tai kaip tu manai, ką tu veiksi, kai tu žau? Sako, nu ką žinau, sako, nori pabandyti, kaip, ką reiškia išgerti. Nori pabandyti tai, nori taip, nes nu, man tėvas morodo pavyzdį, žinai. Sakau, o mokė, pavyzdžiui, kaip sukurti kokią nors modelį verslą, sakau, pavyzdžiui, surinkti skardinės, priduoti, nu, o kaip čia darys, sakau, nu, įsidok, biznio planas, nueini, surinki, pavyzdžiui, parke 100 butelių arba skardinių, sakau, kiek viena skardinė, sako, nu, 10 centų, padaugink iš 100, kiek pinigų, o, geras, sakau, iPhone gali greit nusipirkti. Va, biznio planas, va, tokių elementarių dalykų jums reikia mokinti. Kaip uždirbti pinigų, kaip pasiekti tikslus, kaip, nu, va, nereikia mokinti ten Harvardo, ne, elementarių dalykų išmokinti. Vieni kaip į ką. Klausyk, čia verslumas, o ką mes kalbame apie tai, kad aš pats nemokėjau prieiti prie mergaitės, kada aš buvau ten, pavyzdžiui, antrokas ar trečiokas. Daužydavai per galvą ir galvodavau, kad tai yra ok, nes niekas nepasakydavo, kad jeigu tau patinka, tai tu gali ten kažką padaryti, nežinau. Sausainį padovano, dar kažką, arba pasakyk tenais, arba ten užkalbink ją. Tai ne, daužydavai. Arba ten savo jausmus negalima parodyti. Vyrai, verki ar ne? Verki. Ir dar kaip? Gėda? Verki? Verkiu. Vienas ar žmonės akivaizdai? Dažniausiai tai būna vienas. Kai jau būna labai blogai, jau taip užspaudžia, tai pramuša ir tai. Ir tai yra normalu. Ir stovyklose vyrai verkia. Yra situacija, kai vyrai tikrai pramuša ten... Laikosi, nieko nepasakos, ir paskui, nu, visą tiesą iškloja ir taip lengva žmogui pasidarė, pagaliau akmuo nukrinta. Nes vyrui įsikalbėti yra daug, pavyzdžiui, nu, vyrui papasakoti yra lengva, bet pabandyk moterį papasakoti savo problemą. Ir jaučiasi silpna. Ego? Ego. Ir visi kiti dalykai. Mokina, kad tu nekalbėtum tiesos. Tu turi būti tvirtas, taip. Kaip akmuo, nesulaužydamas. Tu esi neįman sulaužyti, bet kai sulaužai, kas tada būna? Pasižiūrėk, pavyzdžiui, vaikinai, va, tai buvau steka, susidūrė su tam tikrais vaikinas, kurių tėvai buvo labai turtingi ir jie viską gaudavo, ką norėdavo. Ir ties 20 metų kažkur tai laikotarpio kažkas atsitiko su verslais tėvam ir dingo pinigai. Ir tas vaikas viskas, depresija, didžiausia, jis nežino, ką daryti. Ką daryti, sako, kaip uždirbti pinigų, aš niekada nemokėjau gyventi, sako, aš viską gaudavau tiesiog, va taip. Kaip jam neparuoštam žmogui, čia tas pas, kaip į karo, kad nors teritorijoje, ten vyksta karas, pastatai berniuką, davė automatą, net nepaaiškina, kaip jo naudotis, eik ten kariau. Ką daryti jam su jo? Su ką su to daiktu daveikti, jis nežino. Visai dažniausiai dar turtuolių vaikai yra auginami, auklių, ten dar kažko, nes tėvas pastovi kažkur komandiruotėse, išskridęs dar kažką ir jisai nemato savo tėvą. Musulmonai, pažiūrėk, musulmonų kraštuose, ne kas darosi. Vyras, berniukais, dažniausiai su vyrais, grupėse vaikšto, ten kartu mokinasi, ten netgi nemokinai, tiesiog žiūri juos ir mokinasi iš šono. Bet šalia yra, tu pasim, pavyzdžiui, verslinkas, jis pasimė sūnų su savim kartu, tu gu žaidžia, ką tau trukdo vaikas. Na. Jis pasižiūrė, kad tu darai verslą. Galbūt pasiklausys, bent jau kažkas atsidės galvoj. Kaip tėvas bendrauja su draugais, su dar išgirs, pamatys, tu mokink vyriškumą, ne, bet žinai, ko bijo dažniausiai vyrai, kad jis papasakos mamai, kad nors ne to, ką jis prišneikė, žinai. Nu tai nešnekėk nesąmonį, nedaryk nesąmonį gyvenimą, neprisigerk, nesidulkink su kuo papuola. Tu problemų neturėsi. Tu problemų susikuri pas. Tame ir bairis, supranti, Donatai, kad susirinka dviese arba trise vyrai ir jeigu nėra moters, tai apie ką čia kalbėsi. Ai, pas tą mergą, ten tokie šikna, aš ten taip ir taip atvarkyčiau. Arba štai, nu bet yra... ar tu bežionė apie tai net nekalba, jeigu galėtų turbūt kalbėti apie tai nekalbėti. Tu tikrai vyras esi, tu galvoji, kad tai yra parodymas, kad tu esi vyras, ta prasme, tai yra kieta. Ne, tai visai. Kietumas nieko bendro neturi. Vat nuėk į mišką, vat, pavyzdžiui, dabar darau, organizuoju ir pabaigsiu, greitai bus vyrų klubas, kur surinksiu vyrus ir vat, kas norės dalyvauti vyrus, vat, pavyzdžiui, iššūkis. Varo į mišką visą parą sėdę miške. Tamsuje. Jeigu norės, ajavaskas organizuosiu.
ten mirtinas tau bus reikalas, bet prasme, gali be šito. Tiesiog pasidėti miške kartu tyloje ir nekalbėti. Ir pažiūrėsim, kiek ištems nors vyrų. Ar tikrai perlipams? Tai perlipams per save. Ar tikrai save sulauži? Sulauži sezon prasmėm. Gerai, norit 50 km, einam tylo. Kai mums tylim 50 km? Tylim. Norim kalbėti tylim. Visokių bus iššūkių, labai daug, bet va čia vyriškumas prasidės, nes tu eisi su savim ir va save įveikti bus yra įdomiausia dalis. Kitą įveikti visada gali ir pats dar gausiai galą, bet va save įveikti, va čia yra sunkiausia, nes prieš šitą laimėti yra sunkiau, nes jis žino visas tavo gudrybės. Tu savęs neišdursi. Ne, niekada. Va čia yra sunkiausia. Čia karas su savim, va čia vadinasi, bet nereikia kariauti, reikia susidraugauti su savim ir tada visus problemus, bet tu nori nugalėti save, tai bandyk tada. Bet didžiausias karus, kurios turi nugalėti kiekvienas vyras, bent jau pas mus Lietuvoje, man kol kas, kaip aš visi sakau, jeigu nori pakeisti pasaulio, taip, noriu. Bet noriu iš pradžių reikėtų pakeisti būt nuo savęs, po to nuo aplinkinių, nuo savo draugų, artimųjų, nuo Lietuvos ir taip toliau. Tai man kol kas, bent jau man visiškai nusišyk, kas vyksta pasaulyje. Man dabar svarbu, kas vyksta Lietuvoje. Tai didžiausias karus, kurios turi laimėti kiekvienas Lietuvos vyras, tai alkoholizmą ir rūkymą. Tai yra sunku, tai yra būti pavyzdžiais. Žinai, netgi elementarus dalykas, gali nieko nedaryti. Būti geru pavyzdžiu, tiesiog. Ką reiškia geru pavyzdžiu? Tiesiog savo pavyzdžiu parodyti, kad galima gyventi ir kitaip. Kad galima nuvažiuoti į bet kurią kitą šalį. Pavyzdžiui, pasiduri dabar svajonę nuvažiuoti į Meksiką. Yra tam tikra viena gentis, kur ten irgi vyksta visokio ceremonijos tam tikros. Irgi nuvaryti, išbandyti ir pažiūrėti, ar aš tikrai turiu tas vadinamasis kiaušus, taip. Ar neturiu iš to kiaušų. Ar mane ten taip pat viskas. Jo, ar ten mane taip patvarkės, kad ir man bus gėda. Ar ne? Bet va čia yra vyriškumas. O ne tik ateiti kažką tai pažeminti, ten paniekinti. Bet tai yra sunku. Ta prasme, tai yra kažką reikia važiuoti. Jeigu tu rūkai arba vartoji savaitę bent jau vieną alaus skardinę, tu turi savo liepti ir pasakyti, kas tave valdo. Tavo protas, aš esu vyras, aš tave valdau. Ar kažkokia tai cigaretė mane valdo, kurią aš kišu ten kiekvieną dieną po 20 kartų į burną, užsidegu ir dar po 5 eurus išmetu. Ne, tai čia cigaretė, aš galėčiau, aš atsisakyčiau, jeigu norėčiau. Ne, negalėtų. O atsisakyk, tai aš nenoriu. Kaip tai nenori? Pinigų per daug, ne, sveikatos ne per daug, ne, atsisakyti, ne, negaliu. O šito karo mes negalim nugalėti. Nors tai yra sunkiausias. Iš vienos pusės lengviausias, tiesiog nekenk savo, bet iš kitos pusės yra žiauriai sunkus. Sunkiausias. Tai lengva, sakau, pažiūrėk, ant kito žmogus pasakyti, nu, jis asilas. Lengva yra, bet pasakyk, kad jis, aš asilas. Gaidys esu, nu. Nu, blema, asilas, nu, nesąmonė. Nu, nemalonant, sakai sakyti, bet kitų kaip gera, wow. Pažeminė, taip, wow, net šilta, net geras daro. Bet ir tikrai tai yra gerai. Na, čia ir lenda tas ego, kaip kitą žeminį, bet tu pabandyk tu jam padėti. Duok ranką ištraukti jį. Nu, aišku, galima tarp vyrų bairių vyra, ten, kai mes tam pabūnų vyrų, irgi visokio nesąmonė ir anekdotų ir visko prisigalvojau. Kaip čia vieną, galiu papasakyti vieną anekdotą, toks labai atitinka apie San Pedro ir Aja, man kažkaip asociacija, kažkaip einant, man kažkaip galvo, nu va čia labai atitinka, nes vienam padeda, kitiem ne. Gaisrininkai, atvažiuoju į vietą, nu, pastatas didelis, nu, gaisras. Nu, pradėti ten traukti žmonės, viską gaivinti ir visą kitą, žinai, nu, ir gausi tokią situaciją, kad ne visus išgelbė, žinai. Ir atvažiuoju pas viršininką, reikia ataskaitą, parašo ataskaitą. 50 žmonių, 30 lavonų, žinai, 20 atgaivinų. Taip tas viršininkas pasižiūrėjo tą lapą, sako, vyrai, jūsgi lavoninė, gaisino. Tai kodėl lavoninė? Dėl to, kad gyvenimas yra kartas kaip lavoninė, žinai, ir tikrai vienus atgaivina. Taip. O kitų ne. Nesvarbu, kad esi jau buvo miręs, bet gali ištraukti. Netgi lavoną esantį gali ištraukti. Klausyk, Donatai, turbūt galėtume kalbėti valandų valandas. Aš visą labai prašau kiekvieno svečio duokti kažką praktiško. Duok dabar tris praktinius tokius patarimus, ką turėtų padaryti tikras vyras. Jeigu dabar vyras žiūri, nesvarbu kiek metų, vyras gali būti ir 14 metais, teisingai, gali būti ir 50 metais, ne visai vyras. Jeigu jisai susimasto, kad blepa, nu, tai iš tikrųjų kažkas negerai mano gyvenime, arba elgiuosi netinkamai, arba su manimi elgiasi netinkamai, arba ten, sakykime, galbūt mane spaudžia, kaip sakoma, po padu esu pas žmoną. O tris tokius praktinius patarimus, ką turėtų padaryti vyras? Pirmas tai yra pats pagrindinis. Nuvažiuoja susitvarkai santykius su savo tėvais, su mama ir tėvu. Visi jų turim problemą. Visi, ir realiai čia visos šaknės yra va čia.
Jeigu susitvarkysi santykius, labai gerai susidėliosi su mama ir tėčiu, realiai susitvarkys šeimos problemos ir susitvarkys tau finansai. Bet dažniausiai tik tai reikia atleisti, ne, kad mama kažką padarė tau. Atsiprašyti dažniausiai. Nes... Bet dažniausiai mes pridarom. Ar mums kažką padarė vaikystė? Mes daugiau pridarom. Nu, pasižiūrėk į paprastą situaciją. Nuo mažų dienų mama ir tėvas, ką daro su vaiku, jie augina, jie aprengia, jie maitina. Nu, realiai tai rūpinasi, nu, kaip nežinau ko. O mes visą atkalai, o paskui, kai užaugo, mes varome aniu, kad jie nieko nesupranta apie gyvenimą. Nors jie tave užaugina nuo pyplio, prausi tavo užpakalį ir visą kitą. Kaip gali pykti ant kurėjo, nesvarbu, koks jisai bebūtų. Tu jį gali tik tai suprasti ir mylėti. Ir tu neturi jokios teisės ant jo pykti. Jie absoliučiai neįmanė, kaip gali, kokią teisę gali turėti pykti ant savo tėvo mamos, jokios teisės, nesvarbu, tai paliko, nepaliko, neturi teisės jokios, turi tik tai gali priimti ir mylėti, nes tu nežinai jo istorijos, tu nežinai, ką jis turėjo savo gyvenime, tu nežinai, kokius santykius jis turėjo su savo tėvais, tu nežinai, ką jis patyrė per visą savo gyvenimą. Bet man nusispėjot, kokius, pavyzdžiui, santykius turėjo su savo tėvo, mano tėvas, jeigu jis, pavyzdžiui, smurtavo prieš mane. Kaip aš galiu dėkoti jam už tai, jeigu jis taip darė, pavyzdžiui? Matai, va čia yra sąmoningumas. Kai tu tai suprasi, pamatysi. Aš tu, va, pavyzdžiui, tiek dariau eksperimentų, dariau virš 800. Tie žmonės, nesvarbu, ar tai vyras ar moteris, kurie susitvarkė gražius santykius, turi iki šiol su tėvais, nesvarbu, jis buvo alkoholikės, buvo kokie mūšiai, smurtavo, bet tiesiog atleido jiems ir susidraugavo, įsisprendžia visus problemas. Nu, aš tau 100% garantiją duodu. Jeigu nesusitvarkys, tai tu būtas man vyras susiranda mane, aš asmeniškai aš tikrai nuvažiuosiu pas jų tėvas ir pažiūrėsim, ar tikrai taip yra, ar ne. Bet taip, kaip aš susitvarkau, man problemas baigės. Nesusitvarkė, turi problemų. Nu, faktas garantuotas. Bet kodėl, pastovi kabačiunais kažkur? Nu, taip. Tu pats sukuri problemą. Nu, su tokiu, jeigu taip gilintis dar giliau, netgi per Ajavacką, San Pedro arba su tais pačiais šamanais, kad tu esi vyras, turi vyrišką liniją, reiškia vyrišką liniją einantį per tavo visą praeitį, per tavo savo giminės. Ir tu kažkuriame etape čia gerai, tu pisti ir nukirpo kažkas. Tai tu neturi žiūrės nei vyriškos linijos, nei tu vyriško palaikymą turi. Tu nieko neturi. Tu esi vienas, va čia paskutinėme etape nusikirpai, sakė, eikit jūs į sieną, o aš esu vienas, esu pats svarbiausias. Jūs tu nieko nesuprantate apie mano gyvenimą. Jis nieko nesuvokė. Tu nesuvokė, nes tu nežinai, kiek tu brandi. Kokia ten gale ateina tau palaikymas. Dėl to, kad mes protu nesuvokėm daug dalykų. Aš sakau, kol tu nenui ten giliai, kol nesuvokė. Tai čia praktinis dalykas, kuris veikia nerealiai. Va čia šito vietoj vienas, va užteptų vieno šito patarimo įspręsti beveik visom gyvenimo situacijom. Beveik viskas įsprendžia. Atsiras žmonių, aš turbūt būčiau vienas iš jų, jeigu iš šono žiūrėčiau, sakyčiau, jo, bet, nu, pavyzdžiui, sutvarkiau aš santykius. Duok dar vieną. Dar vieną. Sugebėk atleisti visiems, kuriem nesugebė atleisti iki šiol. Tiesiog atleisk visiems žmonėms, kurių pyksta. Tai antras. Trečias, dar pats svarbiausias. Atleisk savo už viską. Dažniausiai mes savo neatleidžiam. Mes visų atsiprašom. Visiems viską padedam, bet savo nesugebam atleisti už savo klaidas, už tai, kad nesąmonį pridirbam, už tai, kad suklydom, neatleidžiam savo. Nes mes pamirštum netgi savo atleisti. Atrodo, kad ką aš čia turiu atleisti, aš nieko nepadariu. Kažkokia tai klaida velkasi metų metais ir vis niekaip negalim savo atleisti, kad kažką padariau, kažkaip pasielgiau. Nu, pavyzdys, vyras nuėjo pas kitą moterį. Ne? Suklydo, atsiprašė jos, atsiprašė savo žmonos, ne? Bet savo negali visą gyvenimą atleisti. Va tavo ir vat vilkas. Bet atrodo tokia smulkmena, ne? Kuri smulkmena. Kiekvieną dieną kaip ir tavęs neįtakoja, bet kažkur giliai visi. Bet įtakoja, labai. Akmenukas bate kažkur visi. Jo, ir vat vyrai pasakoja tie patys istorijas, kad nu vat įsisprendžia, kai pradeda savo atleisti. Atrodo taip kaip akmuo, sako, nukrintoks. Kvėpuot lengviau tam patrodo, va čia netgi čia kvėpuot lengviau, tokių spaudimų netgi. Iš tos gerklės. Pastebėk, ypatingai moteris yra daugiausia skydliaukės problemomis. Kodėl? Dėl to, kad jos... Nesikalba, šitą vietą labai yra spausta. Vyrai irgi bėjo, kuriems sunku kvėpuoti, arba turi daug problemų neiškalbėti, va čia spaudimai yra. Dėl to, kad nesikalba, visai energija, va čia guli kažkur, tai smaugi. Vietu to, kad tu paimėt leidį savo ir tu... Nu, suklydau, išmokau. Tu gesi iš tam pasaulyje, kad išmoktum klysti. Ir atleistum savo netgi už tai.
Nu gerai, galbūt nužudysi kažką ir tai turi atleisti savo. Nes tu išsiklydai ir išmokai, galbūt tu niekada nesuprati, kas tai yra. Gal netgi neadekvačiai tai padarai. Tu turi išmokti atleisti savo už viską. Bet tu turi mokyti pirmiausia atsiprašyti. Ar mes mokam atsiprašyti? Aš nežinau. Nu, kaip žodį mes galim ištartą, bet... Aš jam sakau, aš jam nepykstu. Nu, jau tik, kad ten... Jeigu sutiktų gatvės, ten nežinau, ką jam padaryti. Tėvai mūsų, pažiūrėjau, mano mama prisimenu irgi situacijų daug buvo, kai visada negalėdavo atleisti kažką tėvui, žinai, vis prisimenu blogus dalykus. Paskui, kol ne taip vieną dieną mes kalbėjome ilgai daug metų, kol nesugebėjo atleisti už kažką, tai ten kažkas jai labai nepatiko ir, nu, ir vis prisimenu, ne? Pas kitus žmonės lygiai ta pati situacija, už kažką negali atleisti. Nu, atleis, nu, kam daryti tą bagažą, žinok, tą visą bloką, paskui jis visą gyvenimą tempi ir kiekvienais metais prisikaupia daugiau to šiukų, tempi visą to, kad paleidai ir varai, laisvas, wow, viskas gerai. Aš niekam neturiu jokių įsipareigojimų, net tu niekam nepriklausau ir aš esu laisvas. Tu kiekia faina tada būsina, žmogus jis gali skraidžiai. Ir tada jis labai ramus, tada tau nebereikia nieko rudinėti, sakyk, kiaušiniai dideliai, mažiai, ten esi kiečiausias pasaulyje. Ką, kam tu ką turi įrodyti? Niekam tu niekam neturi įrodyti. Tu niekam nesiskolingas, tu niekam nieko neturi išvis, ar niekam ar nieko atiduoti. Tavo tikslas būti laimingam. Viskas. Arba žinai, kaip yra sakoma, koks skirtumas, kokio ilgio pas tave penis, arba ten kokio dydžio kiaušinį, kokio pas tave mašina, kiek pinigų sąskaitų, jeigu tavo šeima nelaiminga, tavo ten moteris nelaiminga, vaikas ten verkia dar kažką. Koks skirtumas, kad tu ten turi? Tu savo šeimą negali padaryti laimingai. Aš pažiūrėjau, nori, jeigu dar ketvirtas patarimas, nori išbandyti save, ar esi tikras vyras, atsisakyk visų pinigų, išeik iš darbo, atsisakyk verslų, uždaryk, viską atsisakyk, nusimk drabužius visus dar ir pabandyk išgyventi. Pažiūrėsim, kokius, va tada parodys, kokius tu kiaušus nuo nulių turi. Ar tikrai jūs turi, ar ne? Va tada labai vyriškumas pasireikščiausias. Aš irgi išvažiavau šitą į Peru, man reikėjo atsisakyti veiklų, mangi neplaukė, dabar 5 savaitės, ašgi uždariau visas veiklas, ne visai finansai nėjo. Bet aš grįžau, dabar man išbandymai. Mm. Turėsiu tą sutvarkyti, tą sutvarkyti, ten apmokyti, tą sutvarkyti. Aš nežinau, kaip aš duliu, bet aš žinau, kad vat, pas mėg iš karto tėjo etapas, jau pas mėg jau vedimas yra, ką turėsiu daryti. Bet nesėdžiu, va, tai ką daryti. Ne, tiesiog tai padarysiu, bet tu ramiai turi, o ne draskimas nepadės. Ačiū, Dantai, kad atvykai. Ačiū tau. Nežinau, žiūrėjai nors vieną podcastą ar ne, bet aš... Daug žiūrėjau. A ne? Tai turbūt žinai, ko aš visada linkiu visiems savo pašnekovams. Būk pagalai sveikas, būsi sveikas ir kalnus nuversi, ir šeimą padarysi, ir vaikus užauginsi, ir kitiems padėsi. Tiesiog būk sveikas ir viskas, žinai. Ačiū tau. A, gerą tai matyti. Nu, bendrai kažkada? Ot man dabar įdomu, žinot, iš praktinės pusės, paimu būtent šitą dabar podcastą. Kas buvo tas, buvo nors vienas momentas, kurį, nežinau, ir tai buvo toksai, op, šitas geras, o šitą prisiminsiu, arba nuėjęs namo, šitą tikrai pamėginsiu, papraktikuosiu, kažką pakeis, pasakyti, atsiprašyti, nuveikti, parašyti kažką. Iš tikrųjų labai daug buvo, negaliu pasakyti, apie tą patį vyriškumą, ten... Dabar net sunku viską prisiminti, tikrai reiks pažiūrėti įrašą, nes yra apie šitus o dalykus, kad tėvam turi atleisti, savo atleisti kitiem, tai tikrai labai sunku. Čia pati bazių bazė, kaip aš vadinu. Čia tik apie pačią pradžią kalbą, aš net nekalbu, ką mes turėtų dar daugiau daryti. Čia labai svarbu. Čia keičia visą gyvenimą. Bliam, kaip jas keičia vyrų gyvenimą, aš sakau, man gerai žiūrėti. Rimtai gerai žiūrėti, kaip keičiasi vyras. Tu patai, ypač kai moteris, pavyzdžiui, buvo stovyklas, kur moteris atsiuntė savo vyrą ir paskui man parašė, Donatai, nu dar tokia žvyra, aš net. Tai man atpirko visą stovyklą, vienas žodis, užsakinys, atpirko viską. Bet bleba, moteris siunčia vyrą kažkur. Bet jinai pati sako, aš pajaučiu, kad sako, pati perlaužiau lazdą, pradėjau imtis iniciatyvas ir supratau, kad aš pradėjau pati vyrą. Bet jinai per savo kaltę prarado. Bet jinai susigražino jį. Dabar jis atsakingas, jis iniciatyvai. Čia kaip yra faina. Na štai, draugai, jūs pasižiūrėjot visą podcastą. Kaip jums? Ar patiko? Man labai labai knietė sužinoti, kokia jūsų nuomonė yra apie ayahuasca. Turbūt, kad niekas iš jūsų nėra ragavęs šio gėrimo.
Parašykite, prašau, komentaruose, kaip bent jau iš šono atrodo šita informacija, kaip iš šono atrodo visa tai, apie ką mes kalbėjom, visas tas temas, kurias mes palėtėm. Ar jums buvo įdomu, ar jums buvo aktualu? Būtinai palikite komentarą būtent po šiuo video. Ir labai draugai jūsų prašau, jeigu dar nesat užsiprenumeravę mano kanalo, būtinai padarykit. Like ir užsiprenumeruoti du mygtukai, kurie duoda man labai labai daug laimės ir paskatinimo daryti toliau tokius gerus video. Iki sekančio, draugai!